Esu Vilniaus licėjaus muzikos mokytojas ir leidykla paprašė net ne tiek pristatyti atramą iš autobiografinę knygą, kiek pristatyti truputėlį performanso meną ir tą padaryti populiariai, nes kaip ir nelabai mokau, nelabai sugebu, nes bendrauju tik su mokiniais. Tai sakė, nieko baisaus, bendrauju tik su mokiniais. Tai pradėkime. Nieko čia gilaus menotyrinė nebus, bus toksai, grinai toksai supažintinimo pamokėlimas, sakyčiau, paskaitėlė. Tai prieš jūsų yra Marina Abramovič, 46 metų gimimo. Čia yra dviejų knygų viršelis, viena knyga, kuri yra šiemet išleista, tai ją galima nusipirkti. Tai yra dešiniai pusiai, kairiai pusiai yra 70-o gimtadienio proga išleista jos autobiografija. Šiaip apie knygą daug nekalbėsiu, nes iš principo jinai yra labai lengva forma parašyta. Aš manau, kad tie, kurie mėgsta skaityti, tiesiog nežinau, ten gali praryti per vieną naktį, nu gal per dvi naktis, nes yra 400 puslapių, daug iliustruotos medžiagos. Pirma skaidrė, kurią įsimečiau, tai štai tokia Abramovič, švenčianti 70-asias metinas. Tai pavadinau ją, šitą skaidrę įvardinau kaip ekstravagantiškoji performansų močiutė, nes ją dažnai taip ir įvardina kaip performansų močiutė. Nes šiaip performansų menas, kuris susiformavo kažkur tai apie 60 metus, pradėjo formuoti 70-metį ir jau stipriai įsibėgėjo 80-metį. Įvairių krypčių yra keitėsi menininkai, bet vieni buvo šitą mene, po to pasitraukė. Iš atrodo, labai panašiai situacija yra kaip impresionizmas, ne? Impresionistų tai kaip ir buvo daug, bet toks nuoseklus impresionistas, kuris nuo pradžios iki pabaigos stumė tą impresionizmo meną, buvo Klodas Mane. Tai labai panašiai buvo ir su Abramovič, ir šitą atveju turbūt pasitvirtina tokia tiesa, kad ne mes kelią dėl tą kelią. Nes jeigu įskaitai daug biografijų, tai supranti, kad vis tik žmonės vaisius pradės įskinti jau gerokai nuėję didelį laiko tarpą savo kažkokiu tai kūrybų, nesvarbu, menas ar ne menas. Ir reikia padaryti labai didelį įdirbį, kad po to ateitų tie visi bonusai. Va, tai Abramovič būtent yra tokia menininkė. Šiaip jinai yra pagal išsilavinimą tapytoja. Ir pakankamai gavo neblogą išsilavinimą, taip formaliai žiūrint, jinai net mokėsi trijose aukštosiose mokyklose. Bet, kaip jinai pasakė, nei tapyba, nei skulptūra jos nesužavėjo ir tai, kas čia parašyta, kad kai jinai pirmą kartą atsidūrė prie žiūrovus ir kai pirmą kartą pajautė tą adrenaliną, kurį jinai gauna savo kūnų, savo sielą, savo vidų, jinai suprato, kad yra būtent jos šitas menas. Ir kai mes čia kalbėsim, turbūt ir tokią apžvalgą darysime, kas yra tas performanso menas, kaip jisai vystėsi ten nuo 20 amžiaus pačios pradžios, tai pamatysime, kad jo yra įvairaus, bet Abramovič atstovauja tokį labai radikalų performanso meną, kuriame yra daug skausmo, kančios, tokios valios, kraujo net. Ir aišku, tokį meną gali kurti tik tam tikro tipo žmogus, tai aš galbūt jos psichologinės charakteristikas nelabai versios, nes nėra laiko, kai skaitysite knygą, tai tam pakankamai gerai atskleista ir kas yra jos tėvai, kurie yra labai sudėtingos asmenybės, labai kontroversiškos asmenybės, net labai labai kontroversiškos asmenybės ir nelygiai tokia pati. Tai matyti jai pažiūrėti kaip natūrai toks radikalus performanso menas tipo. Dabar kita skaidrė tokia lygtai bus kaip ir kontroversiška šiek tiek. Mes matome Pablo Picasso, pristatytą kaip komunistą, ir čia situosiu truputėlį Navaką. Tai dėl Pablo Picasso čia buvo tokia situacija, kai jį po antro pasaulinio karo pas iš tikrųjų buvo komunistas, tik tai galbūt nesuprato iš tikrųjų, kas yra komunistas, tai kas yra komunizmo sovietinis ir kas yra iš tikrųjų tas socializmas. Tai jį pakvietė į kažkokį ten suvažiavimą ir taip labai gražiai pasakė, kad sakykite, Pablo, jūs esat toks geras menininkas, o kodėl jūs tapo tokį negražų ir netinkamą meną, nes tuo metu natūralu, kad jau
jau ten nuo Stalino laikų, nuo ypatingai nuo 1925 metų, prasideda toksai radikalus periodas Sovietų Sąjungoje ir prasideda tas socrealizmas, kur labai primityvių realizmų, primityvus realizmas, prikaišio tas tų ideologinių ryšių, kurias visi gali suprasti, kurias kitaip interpretuoti nelabai įmanoma. Tai dominavo toksai menas ir reiškia Pablo Picasso maždaug įsivaizduojame, ką jisai kūrė su savo kubizmu, po to tas kubizmas yra toks į kažkaip įviltas į surrealistines įvairiausias formas. Tai žodžiu, Picasso paklausė, kodėl jūs tokį negerą meną kūrėte. Pradėkite kurti normalų meną, komunistinį meną, jeigu esate komunistas. Ir Pablo Picasso, nežinau kaip atsakyti, jis atsistojo tribūną ir pasakė, jis pasakė iš esmės tą patį, kas pas jūs parašyta, ką pasakė Navaras. Tai šia prašta tiek, kad meninė tradicija turi būti natūraliai išgyventa, o ne dirbtinai implantuota. Viena estetinė programatika turi išplaukti iš kitos. Čia galimi protrukiai, pašokinėjimai, bet niekada neperšoksi per dešimtį pakopų iš karto. Todėl iš principo, ką Pablas Picassas pasakė, sakė, jums vaikučiai ir vyručiai, vaikučiai, komunistai, reikia mokytis meno raidos istoriją nuo abecedės. Vat pasižiūrėti, kaip viskas ėjo, nuo renesansų laikų, ir vat menas turi savo logiką, turi savo ėjimo logiką, jeigu tu jos nesupranti, tada jo, tau labai bus sunku prieiti ir prie, ten, nežinau, prie futurizmo, ir prie ten abstrakcionizmo, ir prie dadaizmo, ir prie surrealizmo, tu pro to pradėsi nieko nebesuprasti. Reikia pradėti bent jau nuo impresionizmo, važiuoti ir suvokti vat tą tokią raidą. Kodėl dabar šitą Navako čia citatą įsačiau, todėl kad dabar mes pamėginsime smutyti praeiti tą trumpą tokią kelią, labai trumpai, tik kaip kokią kitą sakinį pasakant, reiškia, kaip tas atsirado performances, nes jis nenukrito iš dangaus. Jis nenukrito iš dangaus, kažkur tai apie 960 metus ėjo toks ilgas evoliucijos kelias. Iš principo, apsidėtų revoliucijų nelabai būna, yra evoliucija, tik tai tiek, kad evoliucijai aišku, kad veikia tas dialektikos dėsnis, kiekybė perauga į kokybę, tik kai kaupiasi kažkas, po to lygti toksai įvyksta virsmas ir mes tą virsmą pamatome. Bet mes nematome to kaupimusi proceso, už tai labai dažnai atrodo, kad ar kokios Einšteinas, ar kokios kitas iš kvantinės fizikos genijus, paėmės taiga padarė kažkus atradimus. Tuo tarpu tas pats Einšteinas pasakęs, kad nieko čia neįvyko, paprasčiausiai atsistojau ant milžinių pečių, apsidėliau ir pamačiau, kad yra taip kaip yra. Tai ką reiškia milžinių pečių, paprasčiausiai žmogus skaitė, sukaupė tą visą patirtį ir padarė tam tikras išvadas, kurių nesugebėjo padaryti kažkas kitas. Tai va, tai dabar tas trumpas kelias nuo 20 amžiaus pradžios, kaip tas performances radosi. Tai pradedu iš vis nuo grupės Dada, kuri šiaip jau vėlgi formaliai susiformavo lygtai Šveicarijoje 16 metais Ciuriche. Jie ten vykdavosi į tokią, nusakykime, turbūt pagal atmosferą panašią, galbūt kabiną kaip ir čia, tik jau rykdavosi žymiai mažiau. Na ir ten tokius būdavo ale spektakliukus, ale kažkokius tai poezijos pasirodymus, kur ta poezija būtų tokia fonetinė, bet tos poezijos esmė visą buvo, reiškia, nu tokį būti absurdą, paradoksą, kažkuria prasme tyčiotis iš to pasaulio, kuriame gyvena, kur mato, kaip žiniasklaida veikia, kaip buržuazija veikia, kaip durminama tauta ir taip toliau. Tai vat, iš esmės ten tie visi tokie vaidinimai, kurie jau buvo iš tikrųjų ne vaidinimai, nes kas yra performances iš tikrųjų nėra vaidinimas, jis lygti išoriškai panašus į teatrą, bet menininkas jau, kad ten teatro nestumė, jis jau prašiausiai atlieka kažkokį tai veiksmą, kurį tu turi kažkaip tai, kadangi jis tai atlieka prieš tave, automatiškai žiūri truputėlį patų koncentruoti, mėgini suprasti, kad galbūt labiau mėgini kažką ten išvesti, negu pavyzdžiui, kas gynybės. Tai va, tai jų tie pasirodymai jau kažkokios tokių apmatų užuominų į tai, kas vėliau bus performances turėjo. Bet čia vėlgi labai įdomu, nes vadovėlis rašė, kad tada susiformuoja 96 metais, bet net jeigu paskaityti ir šiame, va, kaip mūsų Garbačiauskas, Krokuvai, ten toksai buvo žalio balionėlio, toksai, nu vėl toksai rusys, toks baliukas, ir kai jis tenai, pavyzdžiui, 15-30 minučių rėždavo tokias prakalbas lietuvių kalbos, bet niekas tos lietuvių kalbos nesuprasdavo, jis paprasčiausiai tokį, nu tokių turčių sukdavo ir visi sako šakės, jis išvietavo, nors niekas nesuprasdavo, visus, reiškia, užveždavo tas grinai toksai kažkoks tai Garbačiauskio emocionalumas, nu tokiai kaip ir nieko
nesupranti, bet kažką nesupranti. Va tokie va tokie dalykai vyksta, tai jau tenai, jau yra užuomina. Tai va čia, jeigu mes skaitome vadovėliuose, kad 916 metai, tada, tai iš principo ta data kaupiasi, va 916 metai, kada jau tenai jau įvyksta tas data, manifestas ir taip toliau, taip toliau. Nu tai va, tai realiai labai formaliai galima pradėti tą, reiškia, performanso kelią būtent nuo data. Toliau iš dadaistų perima, aišku, perima statetę surrealistai. Ir čia matote iš dešiniai pusėje tas žymusis surrealistų teismas, kada Dali yra teisamas už tai, kad tik tai išduoda surrealizmo principus. O šiaip, kas yra surrealizmas? Surrealizmas yra kryptis, kuri bet kokiais būdais kažkaip mėgina ištraukti pasąmonę. Pasąmonę ištraukti yra labai labai sunku. Patys suprantate, kad mes visi bendraujame su jumis racionalumo lygmenyje, kad tą iracionalumą ar racionalumą ištraukti labai labai sunku. Tai va, čia yra įvairiausi metodai, ieškoma kaip tą padaryti ir aišku, čia galime kažkokie tai, nežinau, tavo veiksmai, kažkoks elgesys, kuris turėtų būti nekontroliuojamas racionaliai. Tokį va, tai ką padaro Dali, tokia žinoma metu jisai pasirodo su tuo, reiškia, naro skafandru. Reiškia, jam jį ten kaltina, jis nusėdė tam skafandrą, reiškia, ir kaip ir nieko neatsakinė, bet tiesa, jis vos ten neuždūsta, nes kai atėjo ten užmišo, kad reikia tam tokį klapaną, tai jo atsukti, nes jis paprasčiausiai hermetiškai uždarė. Tai buvo žmogus neuždūso. Iš esmės, ką jis darė, tai buvo savotiškas performances. Jį tenai, atsiprašant, reiškia, panorio, pas jis įdėjo skafandrą, reiškia, ir ką jis norėjo to pasakyti, labai sunku pasakyti. Šiaip, kas žino Dali gyvenimą, tai žino, kad su pačiu Dali gyvenimu apskritai yra neaišku, ar jo visas gyvenimas tik nebuvo performances, toksai, kuris trūko ilgai, ir aš neprisimenu, kiek ten Dali pragyveno 89, tai kiek metus, reiškia, nes jisai galbūt galėtų būti taip suaugo su savo tą kaukę, kad jau buvo, nu, toks, ne, truputėlį neaišku, kas jis yra, toksai, nes prie artimai su jo buvo pažįstami, tai sakė, jis vienos truputėlį yra namuose už durų, visiškai kitoks viešoje erdvėje, nu, va, toksai, lygtai, toks mano gyvenimas yra viešas performances, aš jį gyvenu visuomeniai, ir aišku, užtad darau nemažus pinigus, kas truputėlį bretona, tai yra surrealistų vadai ir netina. Bet kas labai įdomu, kad vėliau atsiranda, čia truputėlį šoksime į priekį, 70 metai, atsiranda Gilbertas ir Džordžas, kurie sąmoningai pasako, o man mūsų dviejų gyvenimas, šitie reiškia du partneriai, jie pasako, kad mūsų dviejų gyvenimas bus viešas, ir jie išsileisdavo lietą pas mane namo, jokių žurnalistų, bet pasakė, kad mūsų gyvenimas iš tikrųjų performansas. Ir mes sąmoningai jį gyvenimą taip, kad jis būtų viešas performansas. Jie visą gyvenimą iki šiol lietuvų, dabar tai nežinau, kas įdaras, kas reisės metais išgyvė, taip ir gyvenimą. Ir iš principo, matote, iš tokio, nu, sakyti, dalys, sakykime, tokio pažaidimo gali gimti labai tokią sąmoningą ir sąmoningą poziciją. Dabar grįžime truputėlį atgal ir einame prie Pollocko. Dabar kas yra Pollockas, tai yra Pollockas, tai yra tas žmogus, kuris iš abstraktaus ekspresionizmo jisai perina prie dašizmo. Iš principo jisai perina prie gesto. Ir iš principo jisai tą visą reikalą pasiėmė iš surrealistų, nes surrealistai jau pradeda suvokti, kad labai dažnai nusakymą taip veikime apie žodžius, ne žodžių prasmė, daugiau yra prasmės, o taip kaip aš tą žodį pasakau. Už tai, kaip akiniams sakau, tu gali žodį myliu pasakyti su milijonu atspalvių. O tu su atspalvių pasakai. Tai bet yra gestas. Tik tai tiek, kad iš principo, jeigu Pollockas statytų prieš visus, tik aš nežinau, kiek tai užtruktų, tai jūs, mes pamatytume tokį fantastišką performansą, kuris būtų įamžintas jo matais vadaškiom brodom. Bet kadangi mes nematome tokios metų, iš esmės mes matome šito performanso kaip kokį realizuotą produktą. Mes matome tą patį kūrinį. Toliau iš čia plaukiu į Keitą, pas Keitą. Nes iš esmės, ką daro Pollockas ir ką daro Keitas, tai yra beveik to pačiu metu viskas vyksta. Ir čia tik taip pat jums iš čia skaitai, jūs matote dvi kompozicijas. Viena kompozicija yra 12 radio jungtuvų, 51 metai, o kita kompozicija yra va, tas du, irgi žymusis gabalas, 4 kablis 300. Tai dėl pirmosios kompozicijos, tai ką jisai padaro? Jisai vėlgi prisiskaitęs rimtos literatūros, prisiskaitęs kvantinės fizikos, jis pradeda suvokti, nu, supranta, ką mokslas dėsto, kad iš principo visą pasaulį valdo atvykimumas. Ir už tai, bet atsiranda tas, reiškia, kvantinė indeterminizmo teorija, kur sako, kad jeigu mes žiūrime taip labai paviršutiniškai gyvenimą, tai čia galbūt mes turime determinizmą, mes galime paaiškinti, kaip kas reikia yra dėsnis.
Bet jeigu pradame žiūrėti labai giliai ir iš kažkokius tai reiškia subatominius dalykus, arba vėlgi labai labai plačiai pradame žiūrėti, ten viskas yra chaosas, viskas yra atsitiktinumas. Tada Dušamas, o per Dušamą, kaip Dušamų mokinys keičiasi, iškelia tokį klausimą, ar tai galima būtų pavaizduoti mene, pavyzdžiui, muziką. Ir suprato kurti tokias kompozicijas. Tai šitas kompozicija yra, kad jisai, reiškia, tik paima 12 radijo imtuvų, kad tie radijo imtuvai dar tokie yra stegiai, tokias rankinėlės, turi ir tu tik subirtas toksai stulpelis, toksai važiuoja ir jisai per bankas taip pat eina. Ir tada jisai kiekvienam žmogui, kuris kuriam atsiduos radijo imtuvai, tiesiog parašo jokią partitūrą. Jisai pasiima laikrodį, ir ten sako, kad, pavyzdžiui, kažkiek į sekundžių pasilieka tokios bangos, po to važiuoja kitą bangą, reiškia, nu, jie visi važinėja. Iš principo, kadangi jie važinėja ir jie nežino, ką radijo stotis transliuos, tai automatiškai gausis 12 radijo imtuvų būdamas chaosas. Jeigu tu šitą dabar performansą, čia yra performansą nevadina, bet jeigu tu šitą kompoziciją pamėgintum atlikti, pavyzdžiui, Vilniui, tai skambėtų vienai. Atvykom į Kaune, Kaune tos bankos visiškai kitaip veikia, ne? Todėl iš principo pasako, o, klausyk, aš sugalvau čia tokį metodą, kaip galima tiesiog sukurti va tokį kūrinį, kuriame sistemos nėra, tarytum yra chaosas. Jeigu šitas kūrinys būtų atliekamas, mes pamatytume fantastišką performansą. Mes pamatytume 12 radijų tų, žmonės turi sukurio kažką tai ir kažkoks tai kūrimas kažkoks tai toks atvers. Tai aišku, visi to performansų nevadino, dar to performansų kaip ir nėra, bet iš principo kažkiek tai elementai jau čia bręsta. Dabar dėl gabalo 4-3. Visi šitą gabalą žino, bet dažniausiai nelabai suvokia, ką keičias iš viso gabalo, norėjau pasakyti. Tai, čia ne tik su to gabalu, su kitais tokiais, reiškia, avangardiniais kūriniais, o klausia, klausyk, tu čia kuri muziką ar ne muziką. Tai keičia sakė, nelabai aš muziką nekuriu, o tai ką tu darai, aš mėginu pakeisti jūsų pasaulėžiūrą. Dabar kokią pasaulėžiūrą keičias norėjo pakeisti? Keičias sakė, kad mes su jumis ypatingi vakariečiai esam labai stipriai susikoncentravę į žmonių kūrybą. Ir tai, ką žmonės sukuria, žmogus sukuria. Tai mums atrodo, čia yra viskas pat, tai reikia klausyti. Ir štai keičias sakė, muzika nesibaigia niekad, baigiasi klausimas. Tu paprasčiausiai žinai, kad ką reikia klausyti ir ko nereikia klausyti. Nu eini koncertą, tu klausai, nu eini, reiškia, eini kažkokį gatvę, tu nebeklausai. Ir štai keičia svajonė buvo, kad mes visi būtume vaikai. Mes tiesiog nežinotume, ką reikia klausyti, ko nereikia klausyti ir mes visko klausytume absoliučiai. Tai dabar, kas yra performansas, performansas labai yra panašiai dėlė. Kad iš tikrųjų, nu, iš kur, pavyzdžiui, režisieriai, kas nors rašytojai ima, pavyzdžiui, biografiją. Jis sako, labai paprasta, kad eini gatvę, sėdi bare ir krūva šitą biografiją. Tiesiog, bet žiūri kiną, žiūri teatrą, čia viskas yra. Bet tau reikia pateikti kitam žmogui labai koncentruotai, nes jisai nematė. Tai kitas norėjo, kad mes visą laiką matytume. Todėl iš pirmą kartą šitą gabalą jis atvyko iš visą tokią salę, buvo gamtoj, jis atsidarė po šios į langus, kad žmonės klausytų paukštelių, medelių, vėjo, ten dar kažko tai, po to jisai pradėjo tenai šitą gabalą apie fortepijoną stumdė apie įvairiausius sferos New Yorko ir paprasčiausiai norėjo, kad žmonės intensyviai koncentruotai mėgintų paklausyti miesto. Keičia sakė, kad miesto garsas yra nei kiek ne mažiau įdomus negu moters ar platformą kažkaip į kūrybą. Iš kaip pavyzdį, sakau. Nu tai va, tai realiai, kas yra performansas, tai performansas labai panašiai, tai yra toksai, lyg tai atlieku paprastą veiksmą, bet tu tą veiksmą turi išbėti kitaip ir galbūt tai kažkiek tai gali provokuoti, kad klausyti, gal mes aptinkai tik žiūrėkime truputėlį intensyviau. Tai va, bet ką aš noriu pasakyti, va čia su to keidžiu, su keturikiamas, iš tikrųjų ateina toks suvokimas, meno ribų praplėtimo suvokimas. Tai yra tos meno ribų praplėtimo atsiras iš kitas performansas. Gal tai lygiai truputėlį čia buvo. Toliau keidžio toks draugužis, jaunesnis, tapytojas Rauschenbergas, jie susitarė su keidžiu, kad jie tiesiog atsineš labai daug kaltės, paties ant popieriaus gabalo. Ir keidžas atvažiuos su savo iš automobilių ir pravažiuos. Reiškia, su automobiliu per tą kelią ir tad tiesiog padangavos paims ir nu, atsispaus šitame gabale. Tai ką tai reiškia, tai reikia tą patį, kad plėskime ribas. O kodėl tai negali būti menas? Menas gali būti bet kas. O tai, kad menas gali būti bet kas, Dušamas kalbėjo jau ten galai žino kada, 1913 metais ir savo tiesiais redimėtais ir galų galės su savo tokį suavą. Bet kas gali būti menas? Va čia didžioji ir sunkoji jėga reiškia, ne jėga o mintis, esmė yra kontekstas. Kontekstas visą laiką gali pakeisti, bet koks objektas gali patapti menu. Šitos temos daugiau neplėtoju, nes ne apie Dušamo paskaita. Pamoka. Toliau tas pats Rauschenbergas nuėjo vieną kartą pas Kūningą, o Kūningas buvo va to abstraktaus ekspresionizmo vienas iš tokių lyderių ir sako, klausyk, dabar kodėl jis pasinuėjo, kuris norėjo ten iki galo truputėlį neaišku,
Tiesiog, klausyk, tu gali man padovanoti vieną savo kūrinį, į kurį aš po to paimsiu ir visą ištrinsiu. Paprasčiausiai nutrinsiu visą. Sako, kam tu trinsi? Nu, ten nežinau, ką ten šnekėjo, reiškia, ten bet kuriuo atveju ten istorija, ką papasakojo, ne tai, ką aš šnekėjo. Kūnikas ir žodžiu nedavė to paveikslo, o po to tik paprastai to sako, gerai, ateik, duosiu paveikslą. Ir jisai sako, parinkau tokį paveikslą, kur tas buvo tas, tai jau buvo tas dažai įsigėjo kaip normaliai, reiškia, tą drogą, storesnis buvo sluoksnis, kad nupišis taip utrina, bet kad padirbėtų truputėlį. Tai kunigas paėmė, ištrynė tą paveikslą ir dabar kokia gali būti šia koncepcija. Arba iš tikrųjų, kad jūsų tas atsakus ekspresyvinas, tas jau yra praeitis, o galbūt gali būti idėja, kad apskritai čia viskas keičiasi ir čia, žinai, nu, viskas labai greitai keičiasi, gružiai. Čia taip greitai keičiasi, kad čia trink ir trink ir trink. Bet dabar šitą tokį, pavyzdžiui, jeigu šitą veiksmą, kurį, reiškia, Rauschenbergas darė turbūt pas save ten studijoje, jeigu jis būtų atlikęs šitą veiksmą viešai, akivaizdu, kad tai būtų performansas. Jis būtų paėmęs paveikslą, nutrynėsi visą, reiškia, ir jūs pamatytumėt tą, kai jūs matote šitą dešinį pusę. Tai iš principo dar performanso nėra, bet jau kažkokie tai veiksmai labai panašus į tos dalykus egzistuoja. Dabar tas pats Rauschenbergas, apie kurį aš kalbu, jisai suvokdamas, kad reiškia, ką daro abstraktus ekspresionistų, tokie kaip Pollockas ir kiti, reiškia, tiesiog ima, tapo, netapo iš tikrųjų gestas, kad gestas jisai tiesiog vat, ima kažkaip tai tos dažus pilą, lieja ten iš kibirėlių, mentelėm, šaukšteliais, bet kaip reiškia, tiesiog vat, jiem kaip užeina, labai pusiliai visą tai daro. Tai sako, okay, o kodėl tai negali, o kodėl tai jis tokiam drobės daryti? Nors Pollockas ten ant žemės tiesdavo tas tokiai didelės drobės, o gal galima visą tai daryti ant objektų? Ir tada, kai kažkaip tai mėginti įeiti į erdvę, išeiti į erdvę. Ir kaip matote, vat, jis pradeda kurti tos kombainus, ir tie kombainai iš principo, kuriami labai panašių principų į abstraktus ekspresionizmas, bet jis jau matote, jis toks atsiranda truputėlį toks į 3D. Ir visi dalykai. Kas bus performansas? Performansas bus 3D. Tau ateis ir tu tiesiog atmatysi visą veiksmą taip, natūraliai. Tai dabar atkeliaujame į 60-uosius metus ir ten dar vienas toksai genijus, gaila gyvenęs labai ilgai toks Kleinas. Jisai turbūt pirmą kartą galvoja, okei, pamėginsime taip nutapyti paveikslą. Ten vyrukai, kuris matote, griež labai ilgas natas po 11 minučių tenai, tokius ilgus tokius klasterius. Klasteris yra, kada vienu metu skamba, nu, garsų prekės, sakykime, ne? O tuo momentu, reiškia, mergimas, va šia va taip, iš kartos taklaimas spalva, tokia, žinot, čia labai blogai rodo, čia kaip medina spalva. Išsidažys savo kūnus, va šia taip pat paliuosi svarbiausia, po to prieis prie drobės, va šia dažinė pusė ir savo kūną atspaus. Ir dabar klausimas, kas dabar yra čia meno kūrinys? Ar tas atspaudas, kurį jūs matote, ar čia tiesiog taip, kaip tas atspaudas buvo padarytas? Tai realiai taip, kaip jisai buvo padarytas, jau kaip jūs žinote, yra performansas. Akivaizdžiai, jau performansas yra, nors dar jis yra neįvardintas. Važiuom toliau, atėjom prie mūsų mačiumo. Kuris 62 metai prasideda fluxus judėjimas ir ką mes čia matome, jie ten kūrė tokius įvairiausius tokius, nu, lygtai pažaidimus, lygtai kažkas tai tokio, tokie, kur ten, nu, tiesiog žaidimai tam tikrai, ne, fluxiški, nes tas žaidimas, aišku, tu gali ir nieko neišgerti, žaidimų nelygų, kartais nieko nėra, kartais galbūt ten yra taip įprasti pas dadaistus, pakankamai ten giliai užkastas ir kokia tai prasme. Nu, bet turi atveju turbūt ten žymesniųjų tas pažaidimų, kuris vyko Vokietijoje, kai Mačiūnas dirbo Amerikos kariuomenėje, ten jisai dirbo dizaineriu, ir jie sugalvoja, vat, ten eilė performansų, vienas performansas yra pavadintas taip sąlyginai mažoji nakties renada, Mačiūnas nueina, tiesiog suranda kažkokiam tai savartinę fortepijoną išmestą, jisai nusipirka, atrodo, už $5, atsineša, sako, nu, jebra, dabar mes čia patvarkysim truputėlį. Tai Mačiūnas šitą visą idėją buvo atėjusi iš Dušamo, nes Dušamas kažkada tai buvo Džakondai pripaišęs ūsus, barstelė, reiškia, nes jis iš principo tyčiojosi iš autoritetų. Nes mes jomis labai dažnai pasireiškia kažkaip susikuriam savo autoritetus, bet nežinome, kodėl tai yra autoritetai, kaip jie susiformuoja, po to jos dievinam, nors nesuprantam nei kodėl dievinam, bet tiesiog dievinam dėl to, kad dievinam. Ir dėl to dievė kažkaip reiškia paliečia tokį autoritetą, šakas įsisukinamas, nesuprantam, kad mes kodėl sukinam. Nu ir ten dabar reikėtų pasakyti, aišku, kodėl susikinimo būtent prie Džakondos, kad vėlgi nėra laiko, nes Džakondai iki 11 metų reikės nebuvo iš tikrųjų Džakondą, nei ten buvo, bet jos nebuvo, nes nebuvo išpopuliarinti, reikėjo pavogti, po to labai išpijarinti, ir tada Džakondą patapo Džakondą, visi kristeliu į būrą, reiškia, lelelelelė, nu ypač čia ant to Dušamas reiškia ir pagalo tą Džakondą. Tai ką daro Mačiūnas daro lygiai tą patį,
fortepijonas Vokietijoje yra šventas reikalas, fortepijonas Vokietijoje tai yra Bachas, Mozartas, Bethovenas, kas tik nori, iškai Vagneris. Ir dabar fortepijono pjaustyti, kai jie šitą fortepijoną supjaustyti, ir kažkaip, nu, tiesiog nežinojo Vokietijos televizijos parodišką performansą per televiziją, tai mačiau, kad mama 2 mėnesius neišėjo iš namų. Jai buvo gėda, išsilavinusiai moteriai, nes jos, jie pasakė, o tu žinai, ką tavo sūnus daro? O sūnus laužo fortepijonus. Bet kas labai įdomu, kad kai jie laužo fortepijoną, visi dar labai skirtingi. Mašūnas, aišku, žinojo, kad darė Dušanas ir darė tokius dalykus. Kažkas tai paprasčiausiai kūrė konkrečią muziką, nes iš fortepijono mėgino išgauti kur kas platesnius garsus, ką sakė keižais, negu taip, kaip galima išgauti klavišais. Nes kodėl fortepijonu groti, kaip taip, kaip fortepijonu groti? Fortepijonu galima išgauti beveik be garsų. Galima ten prasidės ir su mediatoriais, ir su stikliukais, ir ką tik tai nori. Keižas sakė, paimkit fortepijoną ir išnaudokit jį visą. Ir štai pas keižą yra tokių žmonių, kur vis fortepijonai, o ten klavišų net neužspaudė, ten paprasčiausiai tu žaidi ten visur, ir taip toks irgi yra fortepijonas, kūrinis fortepijonas. Bet tai va, tai pasirodo, kad jie darė šitą performance, darė visi skirtingi, bet tai yra performance iš tikrųjų. Tai yra tam tikras performance. Einu toliau, kada tas Dušanas šiaip tas turbūt vienas genialiausių vizionierių 20 amžiaus, kuris turbūt padarė didžiausią įtaką 20 amžiaus menui, iš principo jisai sukūrė labai nedaug darbų. Ir jis visą laiką ieškojo tokių vadų. Jisai buvo labai išsilavinęs žmogus, labai ten bibliotekose prasidėjęs. Ir šiaip duona valgė iš to, kad jis buvo prancūzijos šachmatų rinktinės narys. Jis buvo nerealus šachmatininkas, tik aišku, po to atsirado jaunesni žmonės, kurie jau pradėjo šachmatais geriau žaisti, tai jisai pradėjo rašyti straipsnius apie šachmatus, apie visus tos pasaulio čempionatus. Dabar pas mus šachmatai yra visiškai jau tokie nepopuliarūs, apie ką vyko toks galingas mūšis, 2 titanų, reiškia, manau, kad šiandien Lietuvoje čia didžioji dalis, kad nežino, kad šitas dalykas vyko, dar sovietiniais laikais, kaip ten koks Karpovas, Kasparovas, kad gyveno, tai čia ta šachmatai buvo populiarūs. Tai vat jisai iš to duona valgė. Dušanas, bet šiaip mėgino galvoti, kaip naujas idėjas galima būtų gyventi mene. O štai jo kūriniai tokie labai įvairūs. Tai ir jis nebuvo suprastas iš tikrųjų. Ir paskutinė jo paroda tam turbūt didesnė buvo padaryta, kai jau tam tokia paroda buvo 6 metai iki mirties, o mirė jis buvo 6 metų. Ir va toj parodoj, kadangi jis labai gerai, nors būdavo brandaus amžiaus, jis labai nujausdavo gerai, į kurią pusę menas važiuoja, ir jeigu pajausdavo, kad ir kažkas tai reiškia jau tokios ultra modernios, avangardinės kryptis, jeigu jos to labai perspektyvas, Dušanas net ir senatvėjai labai gerai pagalba. Ir va jisai savo tokį, reiškia, toj introspektyvinį parodoj, jisai padaro performances, man kai kairiai pusė, kur tiesiog pasisadina iš gražią atvertimą, jauną, ir jie žaidžia šachmatais. Gražesnio performanso aš kitingiau maždaug Dušano amžiaus laukia žmogus, nesugalvosi. Didysis gyvenimo performansas yra moteris ir čia yra kažkas tai tokio. Taip pat žaidžia kažkokį tai va tokį žaidinėlį ir tiesiog kažkoks veiksmas, kurį tu gali suprasti kaip nori. Gali galvoti, kad ai čia, žinai, senas pečius pasidinu mano moterį. Ką tai, galbūt ir tai, galbūt ir dar kažkas tai, nu tai šiandien kas vėlgi, gali būti tas ir kontekstų labai įvairių. O dešinėje pusėje čia yra paskutiniai Dušano gyvenimo metai, kada tiesiog buvo suorganizuotas performansas, kada atsisėdo keidžas, kuris taip labai gerai žaidė šachmatais, Dušanas, ir žiūrėkite, ten turi tokius šachmatus, o ten labai daug yra laidų. Tai jiems suorganizavo, kadangi abudu kalbėjo apie tą atsitiktinumo muziką, tai pirmas atsitiktinumo muzikas parašė ne keidžas, o parašė Dušanas ir parašė žymiai anksčiau pačią tą idėją išmetę. Tai padarė tokius šachmatus, kad jie abudu žaidė šachmatų partiją, nieks nežino, kaip ten bus žaidžia, manęs ten atsitiktinumas, iš tikrųjų ta šachmatų partija, bet kai jie tik pakelia šachmatų figūrėlę, tai iš karto pasikeitė kažkoks tai garsas. Nei Dušanas, nei Keidžas nežino, koks yra garsas. Reiškia, jie iš principo negali sukurti nieko. Tik visą pasakyti, šachmatų partija ir 2 šitų genijų, kurie kalbėjo apie atsitiktinumą mene, tokia partija, kuri irgi kūrė atsitiktinumą. Bet iš esmės mes irgi čia turime tokį performanso kažkokį tokį variantą. Šiaip tai aš nepripratęs, mokykai klasėje būna dėlį tyla, o šitas įdėlus triukšmas. Ir kai žmonės, kai vaikai pradeda kalbėti, tai pasina toks refleksas yra, kad reikia kalbėti greičiau ir garsiau, kad atkreiptų dėmesį. Ir aš stengiuosi labai greit kalbėti, garsiai kalbėti, bet jie ten nerimsta. Ir galbūt aš kažkaip per greitai kalbu. Jūs spėjate pagal, ką aš kalbu? Ok, gerai, aš varau toliau. Tai ką mes čia toliau matome, mes matome Karolį Šeimą.
tai yra mergina, kuris sako, klausyk, prašom dabar, tu čia dabar žiūrėk, padarai tą savo tos beveik 3D instaliacijas, nes ten bet kaip šie, kaip patapinis atrakcionistas, ten žodžiu, savo tą naudojį protėpio, gesto tą tapybą, ten bet kaip ištepliuojai, sakykime, taip pat gražiai. O kodėl tai negalėtų atsirasti žmogus? Ir iš principo pirmoji paima ir tokius panašiai kaip Rauschenbergo kompainus, jinai paima, kad sustoja į patį paveikslą. Jinai ten kaip ir niekur nereikia. Ten dar nėra pats performansas kaip toks, bet jinai atsiduria, žmogus atsiduria iš tame paveikslą. Ir jau čia viskas yra žiauriai arti. Žiauriai arti, reiškia, išnimam prie to veikti. Dabar čia bus supratėlį įvairovę, atsiranda dar toksai performistas, kurį Marina labai stipriai vertino ir jai buvo labai didelis autoritetas, toksai korėtis Mažiumaitės, kuris atvažiavo į New York ir kaip pat buvo ten tos pačios kompanijos, mačiumo iš šio kompanijos iš žmogus, bet jisai kūrė truputėlį kitokius performansus, jis labai greitai perėjo, kadangi turėjo techninį išsilavinimą ir buvo labai geras inžinierius, jis labai greitai perėjo prie video meno ir prie video performansų. Tai čia vėlgi nesipratosiu jo šitą sritį, tai čia šitą skaitį įdėjau dėl to, kad nuo 70-mečio performansas pradės eiti labai skirtingas kryptis. Ir kaip jau pasakiau, Marinos Abramoviškai ir kryptis bus ta radikalioji kryptis, turi bus susieta su skausmu, su krauju, su valia, su savo kūno, savo sielos valdymu. Tai pas mums Žemaiką performansai bus visiškai kitokio tipo ir jisai kur daugiau tokį video meną. O toliau kažkur apie 64 metus, o Šnyman atsistoja į tos paveikus 66 metais, čia aš tu tiek chronologiškai sudėdauju, kad tai viskas taip, čia kraunasi, va čia viskas taip pat labai gražiai eina. Tai apie 64 metus savo dirbtą pradeda viena radikaliausiai iš visų iš tie performistų grupė, tai yra vienos sekcionistų. Sakau, bene radikaliausia, nes ten dar po to, reiškia, Putino įtakoje susiformuos Rusijoje tokia rusų aktyvistė, kur ten bus žiaurų, ten yra ausis pjaustis, bet kai Natalijas, reiškia, raudonoje aikštėje vieningis kals, reiškia, per įgrindinį, ten vyrai dvis rimtai, reiškia, prie kryžiaus ir prisikals. Žinai, kaip yra, jeigu visuomenė radikalizuojasi, jeigu meninkai neranda, reiškia, kažkokių tai kitokių priemonių savai išreikšti, tai atsiranda tokių, tokių drastiškų formų. Jo, tai vienas ekstremistai irgi yra vieni, reiškia, tokių radikaliausių, jų tarp yra nemažai žydų, aišku, jie labai skauda dėl Holokausto, jie labai skauda, kad Vokietija yra neapsivaliusi, nes mes dabar žinome, kad, sakykime, nors dabar jau situacija keičiasi, bet, sakykime, kokių tenai, tam ką, žinau, kad 2020 metų, tai tų nacistinių ir visokiausių iššokimų buvo labai labai mažai, nes, nu, į tą svastiką, į tą Hitlerio palikimą buvo žiūrima labai kritiškai. Dabar situacija tai keičiasi, bet tuo metu, kai atsirado vienas socialistai, Vokietija dar nebuvo išsivaliusi. Ir jie labai aiškiai suprato, kad ką jūs čia padarėte, jūs dabar paėmėte visus, reiškia, kad jūs sumėtėt keliam žmonėm, tame tarpe Adolfui, o visi kiti, o tai palaukite, o kas čia dar darė tą karą, o kas čia stumė, o kas čia tos žydus, reiškia, varė tas drobės ir taip toliau. Ar Adolfas visą tai darė? Ir visi, reiškia, šaukiam, reikiam, reiškia, plovam dėlnais, jis buvo labai tvarkojama. Tai jie, aš pasakau, kad jų įtako ir tik tai jų įtako, reiškia, Vokietijoje prasideda šio 70-mečio pradžios, 80-mečio pradžios tas toksai apsivalymas, kuris Lietuvoje dar nėra įvykęs. Čia mūsų istorija, reiškia, turi duomenį. Reiškia, bet jie, aš manau, kad irgi buvo toj pačioj pangoje, kur padarė tą į poveikį ir jų performance iš tikrųjų labai radikalus. Labai radikalus, tiesiog, toks kaip ir skužuota visko. Ten yra ir depliojimas, ir žarnių, ir tikro kraujų, ir netikro kraujų, ir ekskrementų, ir šlapimo, ten vyrai lupa, ten kemė, ten ką nori daro. Vėlgi, jų yra įvairių, skirtingi daro, bet poveikiai daro iš šoto poveikiai. Jie ten perskirtingi, jie ten daro tas performansus kažkur tai pasislėpia, gaudo jas policiją, sukišiai kalėjimą, kai kurie išvažiuoja iš Vokietijos. Nu, tas metu yra toksai, savotiškas toksai karas. Nu, labai panašiai kaip tas revoliucijoje, kur yra tas rusų aktyvizmas, kur dabar ten jau viskas, kur paskutiniai išvažiavo, reiškia, kas mes visus sugebėjo išvalyti. Vėlgi, dabar, jeigu per tos nors, per tos vienos socialistų žino, jūs galima vertinti labai įvairiai, galima sakyti, nu, klausyti, draugai, ką iš išdėpinėti, reiškia, bet jie kažkuria prasme užsimėti kažkokio terapiją. O tai kodėl šiandien nesikeičia? Tai gal kartais jūs reikia supurtyti? Nes lygiai taip pat, pavyzdžiui, kai atsirado, tai žinote, pagalvoju, 20 amžiaus pradžioje ekspresionizmas, lygiai atrodo, o ko iš jos taip dabar čia deformuoti meną, taip šlykščiai tapote, tapykite gražiai. Menas forever yra paskirtas kurti grožą. Tai šiandien daug
tokių klaustukų. Tai taip, kiekvienas socialistai irgi šiai važiuoja šitą kontekstą ir lygios performance atsiranda. O, į tą pusę nuvažiavau. Dabar tais pažiūrės 64 metais, Edvina iš Mačiūno kompanijos, irgi atvažiavusi iš Japonijos, reiškia Yoko Ono, sugalvoja, kad jinai padarys tokį savotišką, tokį, nu, kaip psichologinį testą. Jinai sugalvos tokį performance, tiesiog pasakys, vat, va, aš sėdžiu scenoje apsirengusi, įmonė, va, tai guli žirklės, atrodo, ne, žirklės buvo padėtas, ir įkite, atsigirkite mano, nu, pažiūrėjau, mano drabužio, kiek norite, tik atsigirkite. Ir Japonijoje pasirodo tas performance buvo toks labai toks, nu, toks asketiškas, kubus, kaip ir Japonijoje, truputėlį pakarpėtė merginą, reiškia, tenai kažkokį ten sienėlį, kažką ten nutipo, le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 l
per minę perbėgo šnurdesys ir kažkas jį nustumė. Kilo muštynės. Neužauga buvo išmestas iš galerijos ir performances tęsėsi. Žiūrovai darėsi vis aktyvesni, tarytum jos būtų apėmęs transas. Šiaip reikia pakomentuoti truputėlį, kad jinai ten buvo parašyti. Toks ne, su manim darote, ką norit, aš 6 valandas tiesiog, ką darai, tą darai. Vat, tiesiog, aš esu paprasčiausiai dėlėje. Ką norit, tą darai. Ir šitą, va čia kaip yra ta nuotrauka, kur tiesiog jai tas vyriškis įstatė pistoletą, paėmė jos ranką, reiškia, ir galėjo ten kaistam sugalvo, labai sumu pasit kaistam sugalvo, kur jos žmonės įnustumė. Bet kas labai įdomu, mes įdėjau, kai ten viskas įsisubavo, ir po to jau, kai įvyko antra valanda, priejo tas, reiškia, galerijos savininkas, ir sakė, performance'as baigtas. Nu ir ten tokia ištaškyta visokia, reiškia, kad kai kur kruojas, reiškia, tekantis, reiškia, jinai paprasčiausiai nuo tos vietos pradėjo eiti ir jai išėjimas buvo ten, kur žmonės susirinkė. Jis sako, aš kai pradėjau eiti, visi pradėjo bėgti nuo manęs. Bet kas labai įdomu, sakė ryte, gavau skambučių, pradėjo skambinti ir sako, kai kurie žmonės pradėjo suprašinėti. Tai galvoju, nu va, tai italai tokie, bet italai kitokie. Tai va toks performance'as, tiesiog pasitikino Marina, nu, ta prasme, tu sugalvojo tokio Yoko Ono variantą, bet tai yra radikalesnė. Ir šitai vietoj, kas ją galėjo paskatinti, nes šitą performance'ą sukūrė 74 metais, bet 71 metais pradeda labai radikalius performance'us daryti toksai trisbatinas. Chris Badenas, jo performance yra tokie labai radikalus, čia nelabai matote pavadinimą, bet pirmasis performance'as yra Five Day Locker Piece, tai yra jisai, būdamas universitete, užsidaro 5 dienom, jau žinot, kaip mokykla, būna tokios dalyšinės spintelės. Tai jisai vienas seksį užsidaro, tik aš jums negaliu tiksliai pasakyti, ar jisai užsidarė 5 parom, greičiausiai 5 dienom. Bet ten, žinot, toj spintelėj prasidėti vieną dieną, ten yra labai maža erdvė. Tai yra labai labai sunku. Čia man truputėlį toksai kinų kankinimo būdus, kada... Čia kankinimas yra baisiausias ir tada, kai tave neiškartė labai labai ilgiai. Nu, pavyzdžiui, pastato po, sakymą, vardant lašas, pavyzdžiui, krenta truputėlį galva, reiškia. Ir tu ten, nežinau, galbūt porą parų nieko nepajausti, bet po to tau pradės taip smegenis taškyti, tu neįsikirsi. Tai vienas iš būdų yra žmogui įkišti, pavyzdžiui, kubinio metro patą tokį kaip dėkį. Ir ten sėdė, tau aš pažiūrėjau, kaip viskas tvarkuoja, taip kas mums atvažiavo, tai autobusų naktį, jokybės darosi pareišiais, kai tu pradėti nebėrasti vietos, o kai tu kaip sėdė kubinio metre. Tai va čia yra kankinimo būdas, kai tu visiškai neišsikerti, tau kuo toliau, tuo labiau tave laužo. Na tai va, tai šitas spintelė, tai jau buvo toks vienas iš spintelių. Kitas jo performance'as buvo 220 F-Space, tai jisai su dviem draugais sugalvojo, sako, žiūrėk, o kaip žmogus psichika veikia, jeigu tu papuoli į super ekstremalią situaciją? Jie susirado kambarį, išklojo didelę politeno tave, pasistatė tris kotačias, jis vadinas, reiškia, paėmė laidą elektros, kištukai kišo į 220, o kitą paliko, du vaikai pasiliko nuogi, jie užlipo ant kopečių, jis paprasčiausiai numetė į vandenį. Ir jie sako, vat, sėdėsim visą naktį, vat, tu tam užmiks ar neužmiks, kaip tu žinai, kad jeigu tau viską bus batai. Tai šita, kaip tau psichika veikia iš tikrųjų, kaip pasitikrinti? Nes, pavyzdžiui, mes žinome, kad ten, sakykime, yra tokie kažkada, tai ten viduramžiais būdavo vienuoliai stulpininkai, kurie gyvendavo ant stulpo. Tai yra, man atrodo, kad labai viskas paprasta. O tu namuose atsisėsi ant stalo ir pagyvenk, pavyzdžiui, ten, nežinau, paro, pasitiek ant stalo. Tai kokios reikia turėti, reiškia, nu, savęs, reiškia, kažkas tai valdymo strategijas, kad tu ten galėtum tam kažkam stūko, kažkam tai visada išgyventi. Nu tai, žodžiu, ką ten tikrina labai sunku pasakyti, bet šeštą rytą įbėgo žmona, susirado kažkokį tenai elektriką, iškirto visas, reiškia, ten visą toje tam namą, reiškia, visą elektrą, valdymas ant jos klykė, bet sakė, kad kaip aš žiūrėjau draugam, netis draugai buvo patenkinti. Kad performance'as baigėsi, kad nereikės, reiškia, kažkaip nuo tos tūkų, nukrist arba netis. Nu, o tą, ką jūs dabar matote, tai matote, yra šitas, nu, vėlgi, pakankamai žymus jo performance'as, kad jis susiranda draugą, su visą vaidį išaudė, tai jis atsistoja ir sako, okei, tai tu man dabar šausiai į kairę ranką, toj pusėj, kur yra širdis. Nu, ta prasme, kad gali ir nepataikyti, tas kuris šaudė, sakė, rankos buvo juodai. Nu, bet sako, tu man turi pataikyti iš tarauką. Tiesa, kol jie čia taikėsi, tai važiavo policija, Badeną išvežė į psichuštį. Patikrino, bet su jo psichiku buvo viskas tvarko.
Aišku, kad Abramo išgyvenama Jugoslavija tada, dar mes Serbijos buvo Jugoslavija, o Jugoslavija buvo šimiai laisvesnė šalis negu, pavyzdžiui, Tarybų sąjunga, nes ten Tito mėgino strategiją palaikyti tokią pačią kaip dabar Lukašenka, pavyzdžiui, palaiko, jisai lygtai ir su Maskva, lygtai su Vakarų Europa, lygtai su Amerika, visų truputėlį menžė, visų truputėlį terorizavo, ir štai Jugoslavija buvo tokia ganėtinai klesanti, lyginant su kitoms socialistinėms šalims buvo valstybė. Ir į ją, aišku, prasidėjo daugiau tos informacijos patekdavo iš vakarų. Tai nereiškia, kad tokius nesąmonės padarėjai ištirtinėti iš Jugoslavijos. Iš principo informacijos nemėlis gaudavo. Na tai va, tai Marina su Kristalino kūryba akivaizdžiai buvo susipažinus. Dar vienas labai žymus Kristalino performances, kad jisai garaže vyrukė jo draugai prikalą į prie Volkswageno. O Volkswagenas tiesiog pasirinko specialiai, nes tai yra liaudės mašina. Ir vis truputėlį, čia vėlgi gali suprasti kaip nori, bet aš manau, kad jo, toks truputėlį Kristaus variantas, šiuolaikinio Kristaus variantas, toks nusikryžiuoja ant mūsų vartotojiškumo simbolio. Per kito, kada 2000 metais jau New York'e Marina Abramovič jau žinoma, pasimėlinga, reiškia, populiarumo, reiškia, menininkė, ir jis tam padarys toksai, tokį, suorganizuos tokį gyvenimą performance'ą, ne performance, jis organizuos tokį kaip lygtai performance'o istorijos pristatymą, ir jis išsirinks, reiškia, šešis performance'us, žymiausių reiškia menininkų ir paims septintą savo. Aišku, skaičius septyni čia paimtas ir kitai labai simboliškai, nes jis iš ekranų žavų septintas skaičius septyni. Ir jis norėjo atlikti va šitą performance, kad jie paprasčiausiai prikaltų Guggenheime prie automobilio, bet su knygoj skaitysite su Kristalinu nesusišnekėjo. Todėl tai vieną kartą mėgino, antrą kartą mėgino, trečią kartą mėgino, ir po to galiausiai spjovė, reiškia, pasirinko kitą performance, o galiausiai pasirinko Kristalinu, Kristalinu sakė, nu tai reikėjo daryti, ko nedaryti. Nu tai, nu tai, kaip kažkaip ir kaip ir nesusišnekėjo. Tai va, kai tokie, sakykime, bet ką mes jau turime, mes jau turime radikalų jo performance, kuris yra toks. Kiek Kristalinu kūrybai šiandien kažkokio tai konceptualumo, kiek yra truputėlį tokios, nu ką, žinau, tokios arogancijos galbūt, noro šokiruoti, čia turbūt viską jau, ką? Nes šiandien reikia suvokti, kad mano vietis buvo viena tokia kryptis, menininkai nori būti, nenori kartotis. Bet tradicija nėra gerai, nes tradicija yra kažkuria prasme sustojimas, tu turi pastoviai eiti į priekį. Už tai tu bent žingsnių, kad reikia, kad kartotė yra negerai. Čia jeigu tu ten renesansi, kaip tu barokė gyveni, kad turi klausytizmą, tu tiesiog gyveni tradiciją. Ir tu gali daryti tą patį, bet sakyme kažkaip suteik, tobuliau ar ten dar kažkaip. Čia tu gali eiti į priekį. Ir aišku, jeigu tu ten žinai, ką daro vienas socialistai, tai tu nori padaryti kažką tai pokyčio, tai turbūt to kažkiek tai Kristalino kūrybų turi būti. Nu, dabar aš čia tiesiog pacituosiu, kad tiesiog jau, nu čia tiesiog cituoju iš knygos pastraipą, kur jis sako, reiškia, perskaičiau, Naumano teigį, menas tai gyvenimo ir mirties klausimas. Jis rašo, skamba melodramiškai, bet tai gryniausia tiesa, būtent taip ir jaučiausi nuo pat pradžių. Menas man reiškia gyvenimą ir mirtį, daugiau nebuvo nieko, tai buvo rinta ir tai buvo būtina. Nors aišku, autobiografija parašyta jos, parašyta pakankamai populiariai, ją reikėtų žiūrėti truputėlį su taip, nu taip, sakykime, kritiškai. Šiaip iš principo reiškia, bet kurio iš mūsų požiūris yra labai subjektyvus, mes labai dažnai kaip savo galvojame, patikdami gyvenimą taip, kaip mums geriau atrodo, o ne taip toks, kas jis yra, autobiografija taip yra, galbūt tokių kažkokių tai šiek tiek pagražinimų yra, bet turbūt čia yra tiesos. Tai dabar sugrįžtų žubėtėlį atgal. Kai Marina sugalvojo daryti pirmas performance, buvo štai toksai. Atsistočiau prieš žiūrovus vilkėdami įprastais drabužiais, o tada pamažu persirinkčiau tokiais, kokius man visada kirdavo motina, ilgus sijonus, storomis kojinėmis, ortopediniais batais, bjaurė taškuota palaidine. Paskui prie smilkinio prisidėčiau revolverį su viena kulka ir nustaučiau gaiduką. Performance'as turėtų atvykti galimas pabaigas. Jeigu išgyvenčiau, mano gyvenimas turėtų naują pradžią. Ta prasme, mergina buvo pasiruošusi nusišauti. Atrodo, kad yra kvaila, bet kai skaitysite knygą, tam pamatysite, kad nu, jo šeima yra tam crazy šeima. Ir mamytė crazy, ir tėvelis crazy, tam ir dukrytė crazy. Ir broliukas crazy, žinot, iš jaunesnės. Tai sakykime, dabar kultas krizlas prasideda. Marinos mama gimė labai labai turtingoje šeimoje. Marinos mamos tėvas. Marinos
Ne Marinos tėvas, o Marinos tėvo brolis buvo šitas patriarchas. Ir jisai buvo Serbijoje antras žmogus po karaliaus. Marina labai greitai neteko tėvo, nes Serbijos karalius norėjo, kad įvyktų nu, kažkas panašaus unija, kaip pas mus įvyko šio karo pabaigoje. Kad šitie stačiatikai susijungtų su katalikais. Jis pasikvietė šitą jų patriarchą, reiškia Marinos tėvę. Ir sako, klausykit, reikia tokį dalyką daryti, sako, ne, nedarysim. Ir kadangi dar buvo pakviestas Marinos reiškia, tėvas ir dar du broliai, ir jie buvo turtingiausi reiškia, Serbijos reiškia, žmonės, tai knygos būtent rašo, kad jie ten buvo nuodyti, bet Marina knygoje rašo, kad, nežinau, čia tik netikėt, bet jie rašo, kad paprasčiausiai buvo pietums pateiktas maistas ir buvo labai labai smulkiai susmulkinti deimantai. Ir atsitė to maisto prisivalgė ir tie deimantai tam po to kažką tai kažkaip prasidėjo tam pjaustymo viduriškio procesai ir iš principo jie po labai skausmingų mirčių ten po kažkiek tai po mėnesio ar po kelių savaičių reiškia jie mirė. Kai reiškia šitas patriarchas mirė, jisai buvo paskelbtas šventuoju. Tai realiai reiškia Abramovič dėdė, nu tėvo brolis, jis yra šventasis. Tai yra labai stipri asmenybė. Dabar mama gyveno labai labai turtingai. Mama gyveno turtingai, bet mama moka prancūzų kalbą, kad yra taip jau stoja vienas universitetą. Ir va tam tarpukaryje, mūsų tam tarpukaryje, vienas universitetas buvo toksai pakankamai kairuodiškas, liberalus. Ir jis prisiskaito Markso ir Engelso, ir jai kalba per smegenis tas komunizmas, kaip ir Pikasui kalba per smegenis tas komunizmas. Tai realiai antro pasaulinio karo metais neišeina į partizanus. Jau po karo, reiškia, antiek yra ten susipažįsta su tėvu, žodžiu, nelengvi ta situacija, labai sudėtinga situacija iš tikrųjų. Nes mama su tėvu visą laiką gyveno kaip šuo su kate, pati gavosi, kad fronte jie pažiūrėjo vienas kitą išgelbėjo. Tiesiog gulėjo, reiškia, nušautų žmonių krūva, reiškia, užtenkti milinėmis. Ir tėvas pajudėjo kažkokia tai kūno dalis, jisai patraukė milinę ir ten gulėjo kaip tik atbūsimoji žmona. Jis ten nugabeno iki ligoninės, o po to gavosi taip, kad kai vėlgi, kadangi partizanas buvo ten kažkokia sprogo kažkokia tai granata, ir jį ten gerokai stipriai susprogino, tai iš to lauko ištraukė jį nu, Marinos mama. Ir jie paprasčiausiai po karo kaip ir susitokė, tiesiog jiem atrodo, kad yra lemtis, bet tada pasirodo, kad ne lemtis, ten buvo tokios skirtybės. Ir ten buvo tokie žmonės, kad jie iki nu, nors ten buvo to tėvas kalyko, aišku, kad ten buvo 16-17 metų, jis ten turėjo labai daug moterų, tai buvo tik nau, bet jie ir mama, ir tėvas prie gerbiamajame ant staliuko laikybo pistoletus visą laiką. Ta prasme, nu ten rimta tėvų buvo. Jo, tai šita, tai kai Marinai buvo 14 metų, tėvas jai padabino pistoletą, sako, aš norėčiau, kad išmokom šaudyti ir kad tu turėtum dėl viso pyko. Va tokia mergina. Nu, aš visi metus už Marinai irgi nešiojo pistoletą, tik tai vėliau turbūt ten. Menininkai yra geri. Tai šita, tai va, bet tą pistoletą pamėtė kažkam tai sniegę, bet jis pasakojo, kad jie su draugu, su klasioku, 14 metų jį buvo, jie gavo revolverį, gavo vieną kulką ir jis sako, klausyk, pažiūrėsim, kas iš mūsų raketesnis. Pažaisim, žaidžiam, kad žaidžiam rusišką ruletą. Bijai, tu bijai, nebijai, tai žaidžiam. Tai va, ir kai jis sako, iš principo, tai slaviškai kultūrai, labai būdingas toksai radikalumas. Vat yra paslavas tas toksai dalykas, ar ne, toksai, vat aš galiu. Ir man tas, kad aš įrodysiu, vat aš, yra galbūt net kartais būna svarbiau, negu gal tai yra visiškai nesąmonė. Bet tai vat, žaidimas buvo toksai, kad reiškia pirmą suko atrodo Marina, jeigu aš neatsimu, tai reiškia būmė suko, kalę ir neišovė pistoletas. Po to suko tas vaikinas, reiškia berniukas, pasokas, reiškia šovė ir neišovė. Tada Marina vėl prasuko, sako, blamba, o dabar iššauto ar neiššauto, jis paėmė, o kadangi gyveno keturi žmonės, mama, tėvas, jaunesnis brolis, šešiais metais, ir jinai gyveno dideliam, aštuonių kambarių bute, dideliam, nes ar paprasčiausiai buvo nusavintas žydų turtas, reiškia, ir tiesiog, kadangi tėvas buvo prostito patarėjas, o jinai buvo revoliucijos muziejos direktorė, tai ten buvo visiška wow hybridė. Tai jinai paprasčiausiai paėmė ir į bibliotekos knygas, jie paėmė ir kalę, ir iššovė tas. Ir tam, kaip jinai rašo, gal truputėlį pagražindama, sako, kulka, aš tada pradėjau ieškoti kulkos, kulka sustojo Dostojevskio idioto tomelėje. Reiškia, nu tai va, tai, o dabar prie ko čia dabar šitie, iš kur čia dabar tas aprašymas? Aprašymas yra dėl to, kad mama, nepaisant to, kad šeima gyveno labai turtingai, jinai buvo visiška partizanė. Marina negalėjo nešioti madingų nei drabužių, nei batų, nieko. Jinai pirkdavo specialiai tokius drabužius, kurie būtų nesumaišojami. Už tai būtų storos kojinas ir, pavyzdžiui, ortopediniai batai, kad būtų, reiškia, batas kuo storesnis. Nesumaišojami batų, turi būti partizanė.
jinai visą laiką būtų auginama. Man dažnai būdavo mušama. Na, toks, na, ten mama labai sunkiai tvardydavosi, ten pasveikystė. Mama ateidavo namo, ten sakė, visi nurimdavo. Nes, iš principo, mama, kai sugrįžo iš tų partizanų, jinai surašė visą savo mamos turtą, ir visas mamos turtas buvo konfiskuotas. Ten buvo žemės ir namai, kas tik ir nori. Iškia, nu, pat idėjo žmogus, blogai, pasimokyti gerai, nežinau kaip nori. Ir akivaizdu, kad Marina šitą turėjo, ir iš tėvo, ir iš motinos. Jis buvo tokia labai labai stipri, radikali, ir mene tie dalykai atsiranda. Nu, tai jo, pirmas performance. Bet matote, aš jau parašyta, kad Hebita paskaitė, Belgrado jaunimo meno centras ir pasakė, ne, šitos nesąmonės nebus. Nes, nu, nedaug dėl, nu, sušausti, kažkas įvyks iš tai. Iš ties performance'as lygiai, jis sako, okei, jeigu ne šitas, bus kitas. Ir va šitas performance'as iš tikrųjų jau buvo padarytas. Jis yra, kaip matote, vadinas ritmas 10. Ritmas 10 dėl to, kad jis pirmiausia pasirinko 10 peilių. Ir po to performance'as buvo daroma sekundu, po to jis šitą patį performance'ą darė su 20 peilių. Visa esmė, kad jinai pasistatė du magnetofonus. Ir paprasčiausiai, nu, va, žaidė tą žaidimą. Žinčia, labai senas žaidimas, čia, nu, nežinau, čia, nu, gal pirmykščių laikų šitą žaidimas yra žaidžiamas. Šitą žaidimą visą esmė buvo, kad jisai badė tarp pirštų iš kito peilių, ir kai neįsikaldavo savo pirštą, jisai labai garsiai surėkdavo. Ir tada dėdavo tą peilį, dėdavo kitą peilį, dėl varo, vėl kaip įdiką, labai garsiai rėkdavo. Ir to magnetofonas viską rašinėja. Ir kai jis visų 10 peilių sunaudoja, jinai šitą magnetofoną atsuka juostą, jungia kitą magnetofoną ir tas magnetofonas dabar groja. Ir kai jinai tik išgirsta, kad tam reikia, jinai iš karto momentu kala savo pirštą. O šitoj vietoj čia, ne, nu, į pirštą. Čia tai įdomus dalykas, pavyzdžiui, jūs turbūt pastebėjote, jeigu kas nors turi būti, kad tam persitikęs į ranką, tam dar kažkas. Kai tu, pavyzdžiui, ten nusikerti ar ten nusipjauni, iš tau neskauda, nes yra toksai galingas eina į smegenim toksai skausmotas banga, kad smegenis kažkas užblokuoja. Tu tiesiog nejau, tu tiesiog nejau, tu tiesiog stovi, aš savo pasakoju, tai aš ten su bulgarkiai nusipjauju piršto galą, tai tiesiog stovi, žinai, ir laikai ir tiesiog, kiek tu, kad to piršto ten nėra, bet tau, nu, kaip ir neskauda, po to pradės skaudėti. Tai va, bet ir koks yra momentas, važiuoju, jeigu tu įsipjautum, ar ten nusipjautum, ar įsidurtum, ar dar kažkaip, tai tau neskaudėtų, bet jeigu aš dabar duosiu tau peilį, skaisiu, kad dabar nusipjautum. Ir va čia prasideda, kad tavo smegenis žino, ir tu turi tą padaryti. Tai jinai realiai, kaip tik tai tas suskamba garsas, jinai kala savo pirštą, o performance'as baigėsi tuo, kad po to jinai atsuka ir antrą magnetofoną ir pirmą magnetofoną, ir tu turi žiūrėti, kad jie beveik sinchroniškai visi suveikia. O jinai atsistoja išeina iš čia, o Hebra tada gali klausyti, kaip tam viskas sinchronų sudėti. Va toks performance'as. Dabar, kur čia kokia koncepcija, ar čia daug esmės, ar čia daug kvoto, labai sunku pasakyti, bet jėgos čia daug. Tai dabar nesakė, patyriau absoliučią laisvę. Jutau, kad mano kūnas neturi ribų, kad nėra sienų ir skausmas nesvarbu. Ir apskritai, niekas nesvarbu. Mane tai svaigino. Buvau apgirtos ir milžiniškos energijos, kurią priėmiau iš publikos. Ta akimirka supratau radusi savo ryškos priemonių. Joks paveikslas, joks mano sukurtas objektas nebūtų galėjęs suteikti man šitokio jausmo. Ir aš žinojau, kad šito jausmo ieškosiu. Vėl, dar ir dar ir dar kartą. Troškų kurti visceralinį meną, tai yra naudoti kūną, savo kūną. Reiškia, adrenalino ten gauna jodai ir visi tas adrenalinas yra labai stipriai reikalingas. Tokia menas. Nepersijungiau. Nu jo, antras performance'as jau įvyko Belgrade 2016 metais. Ir aš galvoju, kad ši situacija labai panaši kaip Kaune su Kalantos. Reiškia, visi reiškia, dar jau nemėjau. Tik tiek, kad čia viskas eina nuo šitos, reiškia, tos revoliucijos vakaruose, judėjimas, 68 metai, 69 metai, Woodstockas, Lietuva irgi užsikabina, tik 72 metų čia nai Kaune, ir čia pasakyti, reiškia, yra su kapinės, vyksta tam tikri procesai, po kurių, reiškia, čia nudusina Hebra. Jugoslavija taip tai stipriai nenudusina. Bet kaip matote, reiškia, performance'as buvo toksai, kad jį paprasčiausiai Dailės akademijos kiemelį iš kantų sukelia dvi tokias, matote, žvaigždės. Tarp tų lentų jinai pripylė labai daug šito pjūvenų. Pripylė labai pjūvenų, tas pjūvenas išmirkė, nežinau, koks lentūras buvo, toks tam iš kerpenzas, ar ten šikolas, nu, kažkokių tokių kūrų, kuris atdėgus. Ir jinai paprasčiausiai padėlė visą tą reikalą, ir po to vaikščio aplinkui, ir iš pradžių ten karpėsi nakus, metavo po to, kad jinai nekrėtų plaukus, bet tada, tai paprasčiausiai girdavusi plaukus ir mesdavo. Kai mesdavo jau tą truputėlį, jau matote, kad garsina sumažėjo, paprasčiausiai plaukai kai degė, tai plaukai kaip steigė, kad tokius jūsus tokius duotų. Nu ir ta prasme, deginau save šitoje žvaigždėje.
nes vat paradoksas, ar iš tikrųjų gyvena šeimoj, kuri yra, kuri va tokia yra šeima, ir jinai vat jaučia tokį didelį kažkokį vidinį, nu, nežinau, frustraciją nuo tų visų dalykų. Nu ir galiausiai jinai, kad tos plaukus ten apsikarpo, numeta, ir paėmė ir atsigula kaip šito Leonardo žmogaus pozą, jinai atsigula į tą žvaigždę. Ir atsigula, ir žiūri, kas čia bus toliau. Ir nėra nei būdė. Ir po kažkiek laiko, jinai nejuda visiškai ir užsidėlė jos kelnes. Ir jinai vis tiek nejuda, bet jie suprato, kad kažkas yra negerai. Puolė ir jie ištraukė, tai buvo apriškinai, buvo palpusi, kodėl? Dėl to, kad degonys vidui buvo išdegęs. Jinai, nors mes durnelį nepaskaičiavo, kad iš principo tenai degonys išdegė ir jai paprasčiausiai nebuvo pakabuoti. Nu, dar mes iš kvailių, ir taip pat sakė, kad jo, performance'as buvo geras, bet reikia labai stipriai mąstyti, nes jau tikrai, nu, nenorėjau dirbti to vietą. Visiškai nenorėjau dirbti. Dar vienas performance'as, vėlgi, visiškai kitokio tipo, kaip matote, jinai, vėlgi, performance'o esmė. Viską tikrinu savo kūnį. Jis pasiima dvi tabletės, labai stiprias. Viena tabletė yra naudojama tiem žmonėm, kuriems reiškia, nu, kurie turi, pavyzdžiui, tenai kažkokį koordinaciją sutrikimų, kurie sunkiai vaikšto, sunkiai juda. Ir tiesiog kažkaip tada kūną reiškia, nu, kažkaip tai, nežinau, stimuliuoti kokius stresinę formą. Nu va, o kita tabletė paėmė atvirkščiai. Jau tiem, kurie reiškia, kad yra tokie labai hiperaktyvus, kad juos nuramyti. Ir šitą, kaip matote, jinai pirmą tabletę pralyjo ir kažkur tai, net matote, prasidėjo trūkčiojimai ir sako, į kūną trūkčioja, aš protu suprantu, kas vyksta ir aš negaliu savo kūną kontroliuoti, labai dalį būseną. Nuo to to jinai kirto antrą tabletę. Tai viso, kaip performance'as trūko 7 valandas, iš kiek antroji tabletė veikia 5 valandas. Nu, žiūrėjau, mergina tikrinasi viską savo kūną. Na, čia aš užtai parašiau, kad daugelio brolių iš performance'ų tikslas – valdyti save. Menininko, siela, dvasia, protas turi stengti būti stipresni už skausmą ar bet kokį kitą su kūnų susijusį nepatogumą ar sunkumą. Marinai menininko kančia yra savotiškas kankinysės atkūrimas. Ir čia vėlgi yra slaviška tradicija. Vat pas jos tas žarto prinašenė, tas toksai aukotis, ir tas labai labai stiprus, ir iš jo jis yra labai stiprus. Ir aš dabar, kaip skaitai, nu, mano išslavimo, aš neturėčiau dėti apibendrinį, nes neturi išslavimo, nesu tiesiog stiprių argumentų, bet su tokia savotiška nuojauta, kad pragyvenu Sovietų Sąjungoje, Sovietų Sąjungoje, reiškia, jau vis tiek malandžius yra toks solidus. Tai vat, man atrodo, kad Rusai yra žiauriai idėjiški žmonės. Tik tai mums labai dažnai nepatinka jų idėjos, tos idėjos būna tokios, žinai, mums visiškai netinka. Bet jie blemba vardan kažko tai, nesvarbu, vardan tėvynės, vardan Rusijos, vardan ten Stalino, vardan Putino. Jisai gali eiti ir tokia, jam savo gyvybę kainuoja kur kas mažiau negu mums ir N kartų mažiau negu vakariečių. Tiesiog N kartų reiškia yra ta visa civilizacija, tokia yra, jinai nėra tokia, kur individas nėra tas vakarienis individas. Ir vat pas tos tas šitas aukojimo sukurtis yra labai labai stiprus. Tai vat čia kažką galbūt galima žiūrėti, galbūt negalima žiūrėti. Dabar tai mes labai įdomus dalykas, kad tie vienas akcionistai, nes dabar aš jau vėsiu dar vieno performance'o, kuriam įtakos turėjo. Aš jau vėsiu prie vieno performance'o, kuris Marina savo, kad yra turbūt jos pats sunkiausias performance'as, už tai, kad buvo 2005 metais, kai sakiau, kad vienkiavime, kai jinai darė tą 7 performance'o, reiškia tą ciklą, jinai iš savo performance'os reikia būtent šitą performance'ą, apie kurį aš dar pakalbėsiu. Bet jis inspiravo truputėlį Nišas. Nišas yra vienas iš tų vienas akcionistų, kuris ten darė tokias aukojimų, tokias ceremonijas su krauliais, su žardami, su bet ko, ir tai truputį didžiausia tokia ceremonija buvo, kai jis truputėlį gyvenęs gamalinė buvo, tai gamalinė ten darė vos ne parą visą. Šau, žmonės jau bėgo. Šitą, nu tai va, ir aišku, reikalinga buvo moteris, kuri galėtų tose radikaliuose performance'o sudalyvauti. Tai vat, aš kažkaip tas nuotraukas esu matęs seniai. Ir aš galvoju, žinai, moteris, nesimato, kad moteris, kas rodo, kad tai buvo būtent Abramovič profesa. Ir vat šiandien, vat tose šitai rokotarbių, kaip yra Abramovič, ir ten toksai tokie krūvinytai, reiškia, dėl nišo performance'ai. Ir nors reikia šitą performance'ą skandūko vos ne parą, nu, dvika manų tikrai, bet tam, bet gal ir parą, nes su varpais, nuo pat ryto, eisenos, tam turis viduramžius padarė, reiškia, bet dar tos viduramžius dėl to, kad, reiškia, nuo turis kyla klausimas, ar mes ne viduramžius gyvenam šiais laikais, ir mes turime tokį holokaustus organizuoti. Čia tik mums taip atrodo, kad mes esame labai civilizuoti. Nu, čia dabar tos dienos tikslimus, kad visi filosofija aš nėra, nu.
tai šitą, nu tai va, ir jis sako, aš ten neišbuvau, tai su performance, man ten sakė, nu jau ten užteko, buvau ten, tada kažką rūpino valandą, aštuntą dienų, tai ten išėjo iš tam, jie užpisa, reiškia, visas tas teatras, reiškia, tai va, tai dabar einu prie Tomo Lūpų. Tomas tai buvo vienas iš jos meilužių, tiesiog jo vardu pavadintas tas performance, nors jis turbūt nieko bendro čia neturi su Tomu, kaip šitą, kaip asmeniu, turbūt nebent tai, kad labai skaudėjo. Tai šitą, tai jinai vat ir sako, sėdėdama prie stalo nuga, paleidžiu metronomą. Pradeda kaltinti metronomas, nu toks kaip tipo laikas. Sidabrinių šaukštų lietai suvalgau 1 kg medaus. Lemba, pamėginti suvalgyti 100 gramų medaus. Jūs matysite, medus yra nu, nesuvalgomas. Iš krištolinės taurės lietai išgeriu 1 litrą raudono vyno. 10 delnų sutraiškau taurę. Po šito performanso ją išves į ligoninę, jinai stipriai nukraujuos, bet ne dėl to, kad ten plasis reikia ten, iki skausmų nebejaus, bet dėl to, kad taip sustaudė taurė, kad taurė žiauriai perpėmė tenai ranką ir grinai dėl to jį išvežė į ligoninę. Tai yra, kad jinai perspaudė, kad suspaudžia tą taurę ir skutimus į peiliukų savo ant... Skutimus į peiliukų savo ant pilvo išraižau penkiakampę žvaigždę. Jis pasiims skutimus į peiliuką, noga ir savo čia narot išpjaus penkiakampę žvaigždę, jūs ją pamatysite. Įnirtingai plakų save tol, kol nebejausiu jokio skausmo. Atsikiu ant kryžiaus pastatyti iš ledo blokų, pamatysite. Karštis iš pakabinto šildytuvo, nukreisto man į pilvą, priverčia žvaigždę kraujuoti, tam pamatysite toks kapės toksai daiktas, jisai pučia karštą orą, kad negrėžėtų kraujas labai greitai, kad ta žvaigždė, kad žvaigždė kraujuotų. Toliau, kas čia, žodžiu, vienas kūnas šalą, tas kūnas šalą, ten ta žvaigždė kraujuoja, ant vidinio kryžiaus kurių 30 minučių, kol veiksmą nutraukiu, kol veiksmą nutraukia publiką, ištraukiant iš po manęs ledo blokus. Dabar, kai aš jums rodysiu dabar tas, skaidrės, tai iš esmės, kai šitą performance darė, dar šitą Marina Abramovič buvo visiškai nežinoma, iš principo. Toks menų, ir už tai tų nuotraukų yra labai nedaug. Kai jau darė rūkščiai penktaisiais metais, jis papildė savo tą performance, kitų performance medžiagą, papildė autobiografiniais motyvais, papildė ten po to, galbūt kalbėsiu jums, kai nėjo per tą didžią kinio sieną, ten ir bus batai, ir lasda, ir mamos šita, kaip ten ta vadinasi, pilotė tokia, ir jinai net iškai ten padarys su baltą drobę tą savo tą žvaigždę, tą kūvinę ant pilvo uždėtą drobę, gausis vėliavą, ta vėliava mosuos, skambės serbų liaudės dainos, tokios skausmingos, kaip slavo tokios dainos, tai tokie padarys tokį stipresnį performansą 2005 metais. O šiaip iš principo 2005 metais, kai nedarys tarė už New York'e tavo pristatymą tų sekundų performansų, tai šiaip bus toks kaip 30-mečio, krypnio 30-mečio toksai kaip, nu, toks kaip veiksmas, veiksmas, kažkas kitok. Gerai, tai dabar nuotraukas. Taip pat kaip jinai, čia viskas, kas yra spalvotas nuotraukas iš 2005 metų, ne šitą, ne 1975 metų. Nu tai va, tai tas šaukštas, čia jinai jau rodo po to, kaip jinai pjaustosi, nes ten viskas buvo filmuojama, kad visi žmonės galėtų matyti Guggenheimą, kaip jinai pjauna su pinceliškia savo tą kūną. Čia taip tas, reiškia, išpjaustas tas pilvas, o čia nuotrauka, kaip matote, iš 75 metų, kai jinai kalėsi tuo botagu. 2005 metais botagas bus truputėlį kitos, bus šimiai daugiau tokių audinių, kaip sakyti, kaip kažkas, birželių tokio, ne? Tai va. Tai va, tai čia būtent to ledo, taip netrodo. Viršutės ventiliatorius, kaip matote, kava. Va tie vat patys, su kuriais įėjo per tą kinio sieną atėdą, su kuriais papasakosiu, ta lasta, kuri sutrumpėjo 15 cm, galvėjo remdamas, reiškia, tą kinio sieną. Nu va, ta vėliava, reiškia. Nu ir va, čia dabar skaitau. Kaip platiau save, visur tiško kraujas. Iš pradžių skausmas buvo nepakeliamas, o paskui jis išnyko. Skausmas buvo kaip siena, kurią perėjusi atsidūrėjau kitoje pusėje. Tomo Lūpas mane išmokė, kad skausmas panašus į šventas duris į kitą sąmonės pusę. Pasiekus tas duris, atsiveria ant pusinės. Ir čia žinokite, aš tas dalykas iškai tikiu. Tai yra labai rimti reikalai, bet nenori dabar vertis, kad tas reikalus čia jums kažką tai rodinėti. Problema yra ta, kad mūsų smegenys skirtos nepažinti šitą pasaulį. Mūsų smegenys, mes čia iš tikrųjų dabar nusipirkau dvi knygas apie smegenys, bet paskaitysiu. Bet kaip man atrodo, kad mūsų smegenys yra skirtos paprasčiausiai prisitaikyti gyvenčią pasaulį. Ir jis labai prisitaiko prie aplinkybių.
O reikalas tas, kad mes su jumis esame nei padarę, nei mirtinai ten kažką kentėję ir mūsų smegenys pačios tokios patirties neturi. Ir mes nežinome tų, ką mūsų smegenys gali padaryti, kai kažkas va tokį vyksta radikalaus. Marina Abramovič aišku, N kartų yra peržengusi tas ribas ir ten kažkas atsiveria. Ir aišku, kai tie dalykai atsiveria, kai ten pradeda tos dalykus pasakoti, tai mums yra nesąmonė, mes ten nebuvome. Mes ten visiškai nieko nesuprantame. Mes, žinai, sotus, laimingi, šiltai atrengti, reiškia, ir streikuojantis mokytojai. Tai va, tai šita, tai čia taip yra. Viskas, nu, jinai ten nuplaukia, velnė, žinau, ten iš tikrųjų yra fantastiški dalykai, kaip ten nuplaukia. Ką reiškia fantastiškai? Nu, man fantastiškai, aš ten nebuvau. Įsivaizduok, ką gali būti. Jo, tai šita, nu tai va, tai ir kas labai įdomu, kad Niujorke, kai jį darė, jį performance pakartojo 7 kartus. Jeigu tas originalus pirmasis truko valandą, čia varė 7 valandas ir varė 7 dienas iš eilės pačius pačiu sudėtingiausių performance. Bet kai jį rašo, matot, tai čia daugiau, tai čia nesimato, čia tas ekranas per mažas. Bet kaip jį sako, man buvo 20 metų tada, aš buvau žymiai fiziškai stipresnė. Bet sakė, kai man buvo 60, aš turėjau žymiai didesnę valią ir žymiai didesnę koncentraciją. Ir aš vėlgi paradoksas, ne? Tai, kur atrodo, tu jaunas, kietas, o nevelnio su amžiaus yra daryti dalykai. Nors man atrodo, kad, nu, tiesiog vertindamas truputėlį save, man atrodo, kad tu su amžiumi daraisi iš vis mažiau skausmą jauti, tu iš principo mažiau jautrus daraisi. Tai gal tas irgi truputėlį padeda. Su amžiumi labai mažiau, nu, elementariausiai, pavyzdžiui, turiu gerti tam žiūrėti, kad turiu arbatą, kad turiu 20 metų temperatūros. Aš jau pat nebėjau, nu, toksai laukinis. Bet jeigu aš turiu arbatą nebejaučiu, tai aš daug ko nebejaučiu. Pavyzdžiui, aš savo mokinių skausmo nebejaučiu, jų ašaros manęs nereikia. Iš manos turbūt nelabai jaučiu jau. Ir taip toliau, nu, aš aišku, kad su būtės su jumoru šneku, bet čia aišku, kad viskas veikia. Čia viskas veikia. A, apie smegenis, žmogus sulaukia 600 metų ir praranda 60% receptorių. Arba 60% receptorių sumažėjo jautrumas. Štai viskas, faktas kaip vienas. Už tai politikai turi būti sulaukę brandos amžiaus. Lietuvai galima padaryti politikas būti. Jo, tai dabar kaip jausdavosi? O jausdavosi, tai turbūt visi atlikėjai jaučiasi. Jo, man savo, kad reikia baigti, tai žodžiu, mes tai nebaigsim. Tai tiesa, jūs viską paskaitysite toliau knygoje, pirkite knygą, kuri yra žiūri gera. Lengvai skaitosi, nemenotrininkam labai gerai. Tai skaitau, prieš absoliučiai kiekvieną performance pereidavau tikrą pragarą. Gryną košmarą. 20 kartų lakstydavau į tualetą, tačiau tą pačią akimirką, kai pradėdavau performance, visos baimės išnykdavo. Performance'ui prasidėjus visada kirsdavo portalą, už kurio skausmas ir baimė transformuodavosi į kažką kitą. Nu, ta prasme, tokie variantai. Ir kiti 12 metų bus su vaikinu, kuris susiras vokietis, susiras Niderlandas, ir tai bus. Lygiai turėtų tartis kūrėjai, bet tam toj knygą rašo Olajus. Na ir ten bus labai įdomių performance'ų, su juo, aišku, jie tada išsiskirs. Eis per tą Kinijos didžiąją sieną, bet aš jau kaip ir pabaigau, ne? Kas mano ramybė. Jau visiškai turiu pabaigti, tai tiesiog skaitykite, domėkitės menų, menas yra žiūrėjai įdomus, geras, viskas, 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 viskas